Aš esu policijos tyrėjas Viktoras Meilūnas. Norit pasakyti, jūs turite alibi? Kalėdų senis su elniais rogėm ir lavonmaišių rogėse. Kaip sekėsi kratą? Jūs išgėrėt? Kas troleibus, o kas autobus, o kas iš to, kai sniegas? Kalėdų senis, aš esu... Ir dėl meilužės jūs savo žmoną... Iš tikrųjų taip. A, ir dar radom moterišką lemenuką ir kelnaitės. Aš suprantu, iš kur pas mane tą sąžinę pradėjo? Išlys kartais. Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 442. Jau čia tam tikros mistikos yra, nes jeigu tos skaičius kažkaip padėliotumėm, jie ar tai dalinasi vienas iš kito ir netgi, nustepsite, vienas iš kito šitie skaičiai gali daugintis. Jau, reiškia, čia yra mistikos. Ir todėl, mistiškai ir pradedame, dėkojame visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir būtinai paspaudžiate tą varpelį, tą ton-ton, tada jūs sužinote, kad išėjo nauja laida, jūs tiesiog informuoja. Ir dėkojame kad visiems, kad paremėte mūsų komandą Patreon platformai. Ačiū jums visiems nuoširdžiausiai ir pradedam nuo gerų, mums gerų žinių, bet matyt, tiems sisteminiam bukagalviam turbūt nelabai gerų žinių. KTU mokslininkai, elektros ir elektronikos fakulteto ekspertai apskaičiavo, kad Lietuvos mažosios elektrinės, galinčios lankščiai reguliuoti savo gamybą, per metus atneša naudos visuomeniai nuo 24 iki 384 milijonų eurų. Kasmet iki 2030 metų. Priminsiu, kad aplinkos ministerija tiesiog pradėjusi tokią akciją išgelbėk žuvį, daug atostogas žuviai, kur potekstė yra tokia, kad visas tas mažasias elektrinės reikia uždaryti. Įsivaizduojate, aplinkos ministerija neva tai dėl kelių žuvyčių, kurios tipo neatostogauja, ruošiasi įvaryti į minusą valstybę beveik ant 400 milijonų eurų. Čia gera žinia, kad mokslininkai vis dėlto yra mokslininkai. Jie žiūri mokslą, tikrą mokslą, jie skaičiuoja ir jie tiesiog apskaičiavo ir įrodė, kad mažosios hidroelektrinės, kurios pas mus yra bandomos uždaryti, duoda didžiulę naudą valstybei. Antra vertus, priminsiu visiems, kad švedai, į kurias mes lygiuojame, ir čia vienas toks patriarchas, apie kurį toj kalbėsime vėliau, sakė, kad mes greitai gyvensim kaip Švedijoje. Čia jisai sakė prieš turbūt 30 metų. Mes vis dar Švedijoje negyvenam, bet turėtumėm lygiuotis. Jos tikriausiai Švedijai 65% savo elektros energijos poreikių pagamina iš hidroelektrinių. Taip kad šita ekologiška elektros energijos gamybos rūšis tikrai yra gera, naudinga ir, kaip matote, labai naudinga valstybei. Tai čia gera žinia, kad mokslininkai nepasiduoda politiniam vėjam ir politinių bukagalvių nusikalbėjimo. Kita žinia kalbėjimo apie tai, kad patriarchas jau čia sakė, to įgyvensim kaip Švedijoje, tiesiog toks truputėlį toks sugrįžimas liktai į tą istoriją, prisiminti, kaip patriarchas įsivaizdavo esas karalius, jis nuo to savo įsivaizdavimo netoli ir šiandien nuvažiavo, bet čia toksai istorinis nu toks sugrįžimas į praeitį. Pasimėgaukite. Pakilęs į kalną, Seimo pirmininkas it koks karalius Gediminas metė žvilgsnį į savo valdas. Matot, aš nesu karalius Gediminas. Deja.
Aš manau, kad čia komentuoti daugiau kaip ir nėra. Ką tokia didybės manija tokia jau tais laikais buvo jinai užaugus tokia jau įsiskėpjus, jos iki to laiko, iki šių dienų niekas neišoperavo, jinai taip ir liko. Va tokia tiesiog istorinė apžvalgėlė, tiesiog taip prisiminimui, kad žinotumėm, kad beveik karalių kaip ir turime, ir tas, reiškia, beveik įvardinimas tokių kaip valstybės vadovų, nu beveik karalių, čia jau seniai brandintas ir subrandintas jojo pačios šaikos. Tai jo, kiek žinau, po naujų rinkimų, kadangi jų neliks, tai tas toksai neadekvatus ir konstituciją pažeidžiantis tas įstatymas bus atšauktas. Važiuojame toliau. Mes praeitoj laidoj rodėm, kad Mačiulis, Nerijus Mačiulis, banko viešųjų ryšių atstovas, o šiaip klerkas eilinis, klerkaliukas, pasakė, kad nu taip gerai mes Lietuvoj dar niekada negyvenom. Ir žmonės vat vėl atsiunčia mums tos pačios žiniasklaidos ir ne tik tos pačios žiniasklaidos, tiesiog mūsų sisteminė žiniasklaida tiesiog perspaudina Europos Sąjungos nuomonę. Kaip matote, Europos komisija pritarė naujam Lietuvos ekonomikos gaivinimo planui, bet atsisakė peržiūrėti mokesčių reformos terminus. Taip gerai gyvenam, kad reikia net ekonomikos gaivinimo. Ir čia ne bet kas, o Europos komisija, kitaip sakant, Europos ministerija, nes Europos komisija, Europos vyriausybė, taip būtų galima pasakyti, o komisaras vadovauja kažkuriai, tai ten, reiškia, tai vadinamai tai komisijai, ten yra komisija kokia nors ekologijai, komisija finansam, komisija dar kažkam, reiškia, ir ta visa komisija yra tokia kaip ir Europos vyriausybė ir jinai sako, kad Lietuvai reikia ekonomikos gaivinimo, o Mačiulisgi sako, nifiga, mes čia Lietuva taip gerai gyvenam, kad dar taip gerai negyvenam, todėl reikia ekonomikos gaivinimo. Beje, mums atsiuntė laišką viena moteriškė, kuri negauna atsakymų į savo klausimus, prašė paviešinti, mes ir viešinam. Prie to gero gyvenimo, prie to gero nepakartojamo žmonių gyvenimo. Pažiūrėkim. Zinaida Černišova, jinai rašė ir prezidentūrai Lietuvos Respublikos vyriausybei, jinai rašo ir Lietuvos Respublikos Seimui, dėl bado, genocido savo tautos. Dar 23 metų birželio 23 dieną rašė, bet atsiuntė man tik tai visai neseniai. Pirma, minimalių vartojimo poreikių dydis MVPD rodiklis, nurodantis asmens išlaidų sumą eurais reikalinga minimaliems asmens maisto ir ne maisto prekių ir paslaugų poreikiams patenkinti per mėnesį. Taikomas bazinės socialinės išmokos, šalpos pensijų bazės, tikslinių kompensacijų bazės ir valstybės remiamų pajamų dydžiams nustatyti. Šitas minimalių vartojimų poreikių dydis nustatomas pagal Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos išmokų atskaitos rodiklių ir bazinio bausimų ir nuobaudų dydžio nustatymo įstatymo. Trečio straipsnio ketvirtam dalim. Antra, nuo valstybės remiamų pajamų dydžio priklauso piniginė socialinė parama nepasiturintiems. Socialinė pašalpa, būsto šildymo, geriamo ir karšto vandens išlaidų kompensacijos. Pagal šį dydį taip pat nustatoma teisė į socialinę paramą mokiniams, papildomą išmoką prie vaiko pinigų, paramą būsto įsigyti ar išsinuomoti bei kitą socialinę paramą. Prašau informuoti mane. Pirma, kaip išgyventi, gaunant 172,7 euro į mėnesį. Tai yra už 1,1 VRP. Tas vadinamas valstybės remiamos pajamos. 157 eurai dauginti iš 1,1. Antra, kokiu teisiniu pagrindu mokama tik ši suma, kai reikalinga minimaliems asmens maisto ir ne maisto prekių ir paslaugų poreikiams patenkinti, per mėnesį nuo šių metų sausio pirmos turi būti mokama 354 eurai. Atsakymo aš negavusi,
Negaunu, prašau neatsirašinėti. Konstitucinio teismo išaiškinimo aš nevalgau. Darbų nėra, savivaldybė nieko neduoda. Va, toksai laiškas, prašė paviešinti, mes jį viešinam ir čia skirta ir prezidentūrai, ir vyriausybė, ir aišku, Ukmergės savivaldybė, ir visiems tiem, kurie mato, kurie atsakingi ir kurie turėtų atsakyti, kodėl štai šitai moteriai, nu 170 eurų iš tikrųjų tikrai neįmanoma pragyventi. Aš suprantu, kad čia biurokratai atsirašinėja, sakys, nu čia kadangi dėl to jis, kadangi, nu dėl to, kad ir panašiai. Ir čia pat mes matom, kad ta pati vyriausybė, kurie savus piliečius skliaudžia, jinai skolinasi pinigus, kaip matote, milijoniniam sumom ir tos pinigus taško į šoną. Čia matom šitą dokumentą, kur vyriausybė skolinasi ir dalina į kairę, į dešinę. Vyriausybės nutarimas rugsėjo 27 dienos visai šviežės skirti iš valstybės vardų pasiskolintų lėšų. Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministerijai 12 milijonų eurų išlaidoms, kurios patiriamos dalyvaujant tarptautinėse Ukrainos infrastruktūros atstatymo iniciatyvose, finansuojamose per vystomojo bendradarbiavimo ir humanitarinės pagalbos fondą padengti. Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerijai 1,526,000 23 metų rugsėjai planuojamoms patirti išlaidoms susijusioms su pagalba Ukrainos gyventojams, nukentėjusiam dėl Rusijos Federacijos karinių veiksmų Ukrainoje padengti. Iš jų toliau visas sąrašas ir 1,3, kaip matote, pabraukta švietimo, mokslo ir sporto, valstybės veiklos srities įstaigom 476,000, beveik 7,000 eurų laikinojo apgyvendinio Ukrainos gyventojams, nukentėjusiems dėl Rusijos Federacijos karinių veiksmų Ukrainoje, išlaidom kompensuoti. Iš jų vėl nurodyta visa krūva ir pasirašė Ingrida Šimonytė. Visas šitas įsakymas vyriausybės nutarimas iš skolintų lėšų kompensuoti kažkam, o mūsų Lietuvos gyventojai paliekam štai su 170 eurų ir jos net nekreipia dėmesio. Ta vyriausybė, kurie įvardino save kaip žmonių vyriausybė. Konservatoriai save įvardino kaip žmonių partija. Kokių žmonių sąrašą gerai būtų pamatyti, nors mes jį realiai žinom. Tos visus žmonės, kurių čia yra partija, galima suskaičiuoti ant vienos rankos pirštų. Važiuojame toliau. Dar vienas įrodymas, kad šita vyriausybė nedirba žmonėm, nedirba mūsų žmonėm, Lietuvos žmonėm. Štai toksai video siužetas, kaip energetikos ministerija leido apvogti žmonės, galų gale buvo demaskuota, vagis pagauti už rankos, ir vagis sako, tai jeigu šitaip, tai tada mes tai, ką, kaip sakyt, čia lik netyčia iš jūsų nusiskolinom, tai mes gražinsim po 15 metų. Ops. Ir čia ne šiaip kažkokia nepatikrinta informacija, čia jau neišlaiko nematyti tokių arkliškų piktnaudžiavimų, net sisteminė žiniasklaida. Štai. Pasipinigavimas iš elektros vartotojų. Gyventojai skirstomųjų tinklų operatoriui permokėjo 160 milijonų, arba beveik 90 eurų kiekvienas. ESO skolą žada grąžinti per 15 metų. Čia jau be žodžių. Atėmė iš jūsų, realiai pavogė, išrašė neteisingas sąskaitas. Išrašė, pagrobė jūsų pinigus ir sako, jeigu išsiaiškinot, tai tada mes kada nors gražysim. Kada nors, po 15 metų, kai kurie žmonės nesulauks tų pinigų dėl paprasčiausiai jau nebuvimo šiame pasaulyje. Kai kas iškeliaus, per tiek metų pasikeitimų gali būti tiek daug, kad dalis ir užmirš, kad kažkada buvo apiplėšti va tokiu primityviojų atviru būdu, sakyčiau taip, apvokti atviru būdu.
Jo, čia šitas nežmoniškumas šitos valdžios jau iš tikrųjų manęs nestebina. Čia va tokie net ir sisteminės žiniasklaidos jau protrukiai, kai jie jau net negali patys neparodyti tiesos, jau dar kartą tik tai parodo, kad šita valdžia supuvusi galutinai ir negrįžtamai ir dar kartą pakartosiu, žmonėm jie netarnauja. Bet pakalikų, jų pakalikų yra pilna. Štai viena žurnalistė šiandieną, tai yra 26 dieną mitinguojančių žmonės prie Seimo, kurie protestuoja, reiškia savo nepasitenkinimą plėšikiškų, drakoniškų, nekilnojamų turto mokesčių arba, kitaip sakant, nuosavybės atėmimo mokesčių. Jinai žurnalistė, kuri turi būti nešališka, pasiūlė juos šaudyti. Pirminis jos parašymas buvo šaudyti, po to suprato, kad truputėlį jinai pažeidžia ir žurnalisto etiką, ir apskritai moralę, ir tai apskritai žmonių kiršinimas, siūlymas susidoroti su žmonėm. Čia nusikalstamas yra veiksmas. Tada pakeitė tą savo žodį įgaudyti, bet žmonės pamatė jos tą įrašą, jį nukopijavo ir visa istorija matosi, kaip jinai keitė savo tą įrašą. Ir tai yra žurnalistė, dirbanti Kėdainiuose Baltikum TV. Kad Baltikum TV televizija sakė, žinokit, mes tai nežinom, ką ten žurnalistai rašo, jie neša pilną atsakomybę už savo darbuotojus ir mes žinom, kad Baltikum TV remia šitą valdančiąją šaikutę. Čia ta prasme ir tos televizijos, ir tos matyti televizijos, tokia yra nuomonė, kad visus nepaklusniosius reikia šaudyti. Šaudyti mus normalius žmonės, paprastus Lietuvos piliečius, besielgiančius taip, kaip parašyta Lietuvos Respublikos konstitucijai ir kviečiančius ir valdžios įstaigas laikytis, nelaužyti Lietuvos Respublikos konstitucijos, siūlo sušaudyti tie, kurie tą konstituciją ir pažeidinėja. Ir šita žurnalistė irgi pažeidinėja konstituciją atvirai ir ne tik konstituciją, ir įstatymus. Atvirai, ciniškai, įžuliai ir ją jos darbdaviai Baltikum TV palaiko. Jo, gyvenam kuriozų, absoliučių kuriozų ir teisinio nihilizmo sąlygomis. Važiuojame toliau. Mums sako, kad elektromobiliai yra taip ekologiška, taip neregėtai žalia ir tas žalumas taip trykšta. Čia tiesiog štai matote video vaizdelį elektromobilių pakrovimo stotelės. Dvi ir tos pakrovimo stotelės yra maitinamos nuo dyzelinio generatoriaus. Dyzelinis generatorius maitina elektrinės stoteles, iš kurių pasikrauna elektromobiliai. Štai ir visas tas žalumas, visa ekologija ir čia tiesiog, aš jau čia eilinį kartą va šitą demaskaciją net jau tingiu komentuoti. Visiems sveiko proto žmonėm visa šita klimato ta kaita, tas žalumas, įtraukumas ir čia tas ekologiškumas jau seniai šimtą kartų suvokta, kad tai yra tiesiog eilinis, primityvus projektas, pavadinkim tai projektas, nuskausminti pinigais žmonės, valstybės, savivaldybės, visus. Ir nedidelė grupelė veikėjų iš to gražiai pelnosi. Va tokia situacija čia, kaip sakyt, šitoj gražioj ekologiniai projektiniai, tokioj, kaip sakyt, performance arba manipuliacijoje. Va taip gal. Va manipuliacija turbūt būtų kaip ir gražesnis žodis. Važiuojame toliau. Štai tokia fotografija iš tikrųjų net komentuoti nesinori. Vaikų pramogų studija, nesakysiu garsiai pavadinimo. Jau be žodžių. Netgi tokiais vat smulkiais žingsniukais, sakykim taip, demoralizuojama
Visuomenė, pradedant nuo vaikų, jie pratinami prie nepadorių žodžių, seksualizuojami vaikai, jie pratinami prie mažam, jaunam amžiui visai, jaunam amžiui. Mažamečių seksui, taip sakyčiau, gal net jaunam amžiui pratintis prie sekso, prie malonumų, prie to pačių psichotropinių medžiagų, čia kaip sakoma, dekriminalizavimas, tai iš tikrųjų legalizavimas, prie visokių kitokių kenkiančių organizmui veiksmų, ypač jaunam brestančiam organizmui kenkiančių. Ir šita fotografija toksai, nu, aš jau čia net komentuot tiesiog nenoriu, bet čia jau yra žemiau kritikos. Čia yra žemiau kritikos, čia ir Lietuvių kalbos komisija, Lietuvių kalbos inspekcija, visos šitos organizacijos, kurias užspaustos ir jau realiai naikinamos, o priminsiu, kad Tūlas Laisvietis, vienas toksai Gediminas Jaunius, kuris įsivėlęs į skandalus ir su policija, ir dar ten prisivaidenęs, stipriai sakė, mes panaikinsim Lietuvių kalbos reiškia ir komisiją, ir apskritai įstatymus susijusius su lietuvių kalba. Tai čia šitoj vietoj, nu, jie tą ir daro. Per 3 metus valstybės pamatai taip stipriai apdaužyti iš visų pusių, kad tik aklas gali to nematyti. Tai šiandien tiek. Tai buvo 442 laida iš kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrėjote, dėkuoju visiems, kad siunčiate mums įvairiausią tą medžiagėlę video, įvairiausias fotografijas, siunčiate savo laiškus su įvairiais pasiūlymais, prašymais, kai kurios dalykus mes, reiškia, dedam į failiukus ir po to parodom kartu bendrai su kitais. Todėl nenustebkit, kad iš karto neparodom, reiškia, kai kas parodoma vėliau. Ačiū visiems, kad bendradarbiaujate, kad draugaujate. Ačiū visiems, kad esate kartu, kad dalinatės šito video su kitais. Mūsų veikla, mūsų tiesos sakymas duoda puikius rezultatus. Tikrai puikius rezultatus. Jie netokie, kad va taip staiga viskas ir apsivirti. Ne, šitie valstybės griovėjai, va tie valstybės griovėjai, jie taip lengvai neprasiduos. Bet mes stipresni, nes mūsų daug ir tiesa visada nugali melą. Po tamsos visada ateina šviesa. Ate. Aš esu policijos tyrėjas Viktoras Meilūnas. Norit pasakyti, jūs turite alibi? Kalėdų senis su elniais rogiam ir lavon maišių rogėse. Kaip sekėsi, kratą? Jūs išgėrėt? Kas troleibuso, kas autobuso, kas iš to, kai sniegas? Kalėdų senis, aš esu... Ir dėl meilužės jūs savo žmoną... Iš tikrųjų, taip. A, ir dar radom moterišką lemenuką ir kelnaitės. Nesuprantu, iš kur pas mane tą sąžinę pradėjo? Išlys kartais...